Aš kapitonas Lyzy iš Islandijos, kur gaminami Lyzy žuvų taukai. Sveika ir natūralu nuo gimimo. Na, o dabar pasikalbėkime apie pradedančiuosius vaikščiotojus ir mamų pagalbininkės vaikštinės. Kas padeda ir kas trukdo mažyliams pradėti taisyklingai vaikščioti. Pažiūrėkime reportažą. Mamų pokalbių svetainėse dažnai galime rasti skirtingų nuomonių apie vaikštinės. Vienos mamytės negali atsidžiaugti, kad padedamas vaikštinės mažylis anksčiau neįprasta žengia pirmuosius žingsnelius, o kitos kategoriškos. Teigia, kad vaikučiai tai gali pridaryti tik daugiau žalos. Mama Jurgita, auginanti 8 mėnesių sunelį Domantą, į mūsų laidą kreipiasi pagalbos. Moteris sako, kad sunelis jau bando stotis, pat žingsniuoti, o jie esą nežino, ar jam reikalinga vaikštinė. Galbūt jie iš tikrųjų padėtų nukeliauti ten, kur mažyliui įdomu, o dar tas gerumas senelių, kurie pirmąją nukėlį nori apipilti dovanomis. Seneliai be abejo labai myli ir nori tiesiog palepinti savo nuką. Todėl, na, ypatingai, sakysim, taip senelis, mano tėtis labai nori, kad Domantas vaikščiotų vaikštinėje. Tiesiog turim daug vietos namuose ir iš tikrųjų jisai nori padovanoti Domantui vaikštinę, kad Domantas galėtų po visus namus vaikščioti. Mama Jurgita su suneliu Domantu nuo pat kūdikystės pradėjo sportuoti, nardyti, jį grūdinti. Todėl daugelį judesių vaikas atliko daug anksčiau nei jo bendraamžiai. Ir dabar ta vaikštinė, na, tiesiog esam vėlgi tokia kaip ryškeliai. Ar tai sustabdys jo raidą, ar iš tiesų padės toliau vystytis. Pasak mūsų laidos herojės, vaikštinės turi vienintelį pliusą. Vaikas gali nueiti ten, kur jam norisi, ir pasiekti tuos daiktus, kurie jam įdomus. Na, o minusų jį girdėjusi šiek tiek daugiau, tačiau tiksliai nežino, kurie tikri, o kurie iš piršto laužti. Taigi nieko nelaukia, paprašėme specialistų pagalbos. Vaikštinės yra blogai, kadangi natūraliai vaikas pradeda vaikščioti jau taip pilnai vaikščioti 12 mėnesių, kada yra susiformavę pilnai stuburo linkiai, pėdos, raumenys. Tas vaikščiojimas jisai yra naudingas tam, kad jisai mato savo pėdas, mato savo kojas, kaip jisai jas valdo, kaip dėlioja ir formuojasi tas atmintinis vaikščiojimo įgūdis. O vaikštinė stačius vaiką, tas yra automatiškas ėjimas ratukai ir jisai važiuoja, jis pasispyrė ir važiuoja. Tai vaikščiot nepadės. Pastačius vaiką į vaikštinę stačiomis, papildomai apkraunamas ir stuburas. Jis smukdoma žemyn, o tai turi įtakos besiformuojantiems stuburo linkiams. Kaklo linkis pradeda formuotis keliant galvą. Pradeda sėsis, formuojasi krūtininis stuburo linkis. Jau pilnai sėdi, juosmeninis. Ir kai pradeda stotis, susiformuoja pilnai kryžmeninis linkis stuburo. Ir tada visas stuburas įgauna tą taisyklingą S raidę, kuri palaiko mūsų taisyklingą laikyseną, svorį. Neteisingas stuburo linkių formavimasis ateityje gali turėti įtakos laikysenai, raumenims. Tam tikrose kūno srityse gali atsirasti skausmų, dėl to didesnė traumų ir išvaržų tikimybė. Tas įdėjimas į tą tokį kaip pampers, aš pavadinsiu taip, irgi gali sukelti, sakykim, ir klubų šnirimus. Vis tai, sakykim, pasuks koją, taip jau raumenys pilnai nesutvirtėja vaikščiojimu, jis gali net taip koją pasukti, išmirs klubo sunarys. Jau tada automatiškai visas tas lieka visam gyvenimui, nes jau kaip sam vieną kartą išnarini sanarį, ištampa į sausgyslės. Jų negražins į tą pradinę padėtį. Dar vienas vaikštinių minusas. Vaikui gali įsivystyti plokščiapėdystė. Kaulai yra irgi pilnai, nes jis kaip dar jie pilnai nesukremzlėja, neįstoja savo vietas ir tas svoris papildomas juos, kaip sakom, spaudžia žemyn ir jie tada tam pagal tą svorį formuoja tą pėdos skliaustą. Atranda plokščiapėdystė, pėda gali iškrypti. Turbūt daugelis yra girdėję, kad vaikų negalima palikti be suaugusiųjų priežiūros. Neišimtis ir vaikas vaikštinėje. Tai nėra saugu. Mažylis pasiekęs tam tikrą greitį su vaikštine, gali atsitrenkti į įvairius smailius kampus, užsiversti ant savęs sunkių ar dūžtančių daiktų, o ką jau kalbėti apie slenksčius ir laiptus. Skirtingas yra kritimas, kur aš be jokių priemonių nukrentu ir kur aš krentu su priemonė. Gali įstrigti koja vaikštinė, rankutė, galva užsilenkti. Priklauso nuo kritimo, aišku, kaip ir rankos, kaulai lūžti, išsinarinti sąnarius ir panašiai. Tai yra iš tikrųjų, nes krentant be jokių priemonių yra saugesnis kritimas. Tėveliai dažnai nori pagreitinti vaiko vystymasi. Galbūt tai noras pasigirti kitiems,
Štai, mūsų mažylis jau laiko galvą, jau sėdi, stovi ar pradeda vaikščioti. Tačiau kiekvienas turi suprasti, ką jis nori duoti vaikui. Ar nori, kad mažylis vystytųsi to lygiai, kaip gamta surėdė, ar kad viskas vyktų greičiau, neatsižvelgiant į sveiką ir savaiminį mažylio augimą. O gal tik būkite sąžiningi, norite palengvinti savo gyvenimą, kad nereikėtų mažylio nešioti, nuolat saugoti, kad vos pradėjęs žingsniuoti, šis nenugriūtų. Aš siūlyčiau atsisakyti, leisti vaikui natūraliai vystytis. Jis pradžiai mokos atsistoti, tada atsistojas dėlioti kojas. Nepatiko, atsisėdo, ropoja, man patogu ropoti. Ateis laikas, jis dar kartą atsistos, padės kojas. O man išeina, aš pradėsiu palei baldus eiti. Pavargau, aš vėl ropoju, aš jau ką išmokau, aš tą naudoju. Bet aš po truputį, laiptas po laipto, aš mokausi judesius, aš matau juos, įsisavinu. Matėjus laiko aš vėl pakartoju, aš jau juos sugebu geriau atlikti, aš toliau juos tobulinu. Ir visą laiką va, tas vystymas taip ir vyksta. O tėvai nori greičiau, greičiau, greičiau. Taigi neskubėkime, skatindami vaikučio raidą nesimkime pagalbinių priemonių, šiuo atveju vaikštynių. Viskas įvyks tada, kai vaikutis tam bus pasiruošęs. Ir nebūkime naivūs, vaikštynės nepadės. Nei mažyliui greičiau vaikščioti, nei mums atsikvėpti ir ramiau bei saugiau jaustis. Tikimės, jog ne tik mes, bet ir specialistai pagelbėjome šios laidos herojai, mamai Jurgitai. Jei ir suneliui Domantui linkime gražių akimirkų, žengiant pirmuosius žingsniukus ir dovanojame knygyno Alma Litera įsteigtą prizą.